turėjo vieną haverą kosnės. Tokius atsivežt, gerai atsivežė šitą kaviarą kokį tą. Achmadą. Suolas tik McKinsey, tas pats pražengis nebuvo to matęs dar. Kiek į Mateo, kaip čiučių koksnės. Jo, matau, kad Vilbrekinas bus didelė netiktis, bet kažkaip Vilbrekinas žais. Vilbrekinas. Kerta, Vežnikovas. Vežnikovas. Vežnikovas iškritojo dar geriau žaidė. Vienas, kuris dar dabar kaip tik prarado, tai Lavro. Dėjo tuo Smailovičiu, Ajakobu, kaip jisai. Vilbrekina, belė, tai priklausys daug, ką Lavro darys. Plius jam tikrai reikės atiduoti be galo daug jėgų, kad išgaudyt Vežnikovą.